Sveiki, Alfa vyrai, atvykę į naują programą ir dabar trumpai papasakosiu, apie ką yra ši programa. Iš tikrųjų, jūs kaip prisirenkat tų numerių, ne, išeinat po biškį pasimatymus ir norit pradėti draugystę su mergina. Nu, klausimas, kaip ją pradėti, kaip įeiti į tą draugystę, kaip tą draugystę išlaikyti, kaip padaryti, jog ta moteris nepradėtų domėtis kitais vyrais, nepradėtų tave apgaudinėti, nueiti į kairę. O visą santykių laiką tave medžiotų. Būtent ši programa ir bus tam sukurta. Ir žinai ką, jeigu nesuprasi moterų, jų psichologijos, santykiuose tu žuvęs, nesusidursi su konfliktais, su kiam neįsprendžiamu situacijom ir kaip tu juos reaguosi, kaip tu sugebėsi perprast tos moters mąstymą, tai tau lems, ar tu sugebėsi tą draugystę išlaikyti, ar tu ją prarasi. Kitas dalykas, po šios programos tu gausi žinių, kaip pastebėti moters būtent siunčiamų ženklus, kai jau yra kažkas negerai santykiuose. Raudonas tas vėliavas. Ir būtent, kai tas pastebėsi vėliavas, tu iš karto sugebėsi išsaugoti vėl tuos santykius, kad nenutrūktų jie. Ir tokį dar ekskliuzyvą duosiu programai iš tikrųjų, kaip susigražinti savo merginą, jeigu tu ją kažkada praradai. Ir nori susigražinti. Tai bus numeris vienas pats geriausias ir veikia super planas, kaip ją susigražinti pas save. Tiek. Love,